Labas vakaras, aš Indrė Dambrauskienė, jūsų dėmesį į trečiadienio sausio 27-osios krašto naujienos. Ačiū, kad žiūrite, o dabar trumpas anonsas apie tai, ką matysite laidoje. Europoje minima gimdos kaklelio vėžio prevencijos savaitė. Paskelbti Vytauto Bazalinsko premijos laureatai. Ant tirpstančio ledo lipti pavojinga. Konfliktiškų skyrybų atvejais vaikus apsaugoti padėtų tarp institucinis bendradarbiavimas. Ar gali šokoladas praskaidrinti mūsų nuotaiką? Policija prašo atpažinti galimai vogtus daiktus. Kėdainiuose rungiasi mažieji futbolininkai. Lietuvos moterų sergamumas gimdos kaklelio vėžiu ir mirtingumas nuo šios ligos yra vienas didžiausių Europoje. Mus lenkia tik rumunės. Plačiau apie tai Lina Pranckevičiūtė. Paskutinė sausio savaitė skirta gimdos kaklelio vėžio prevencijai. Kasmet mūsų šalyje ši liga diagnozuojama daugiau nei 500 moterų, kas antra miršta. Apskritai Lietuvos moteris pagal sergamumą gimdos kaklelio vėžiu ir mirštamumą nuo šios ligos yra vienos pirmaujančių visoje Europoje. Lietuvės aplenkia tik rumunės. Statistika galbūt būtų kitokia, jei moteris dažniau kreiptųsi į medikus dėl profilaktinės patikros. Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centre jau 5 metai yra vykdoma programa, projektas dėl ankstyvo gimdos kaklelio vėžio patikros ir prevencijos mergaitėms. Iš tikrųjų, onkocitologinis tyrimas programinis atliekamas moterims nuo 25 iki 60 metų amžiaus. Jis yra visiškai nemokamas kas 3 metus. Jeigu mes randam pakitimus, tarkim, vien per 2-15 metus buvo paimta daugiau negu 1600 tyrimų. Iš jų net virš 200 atėjo su pakitimais. Tuomet mes rekomenduojam, nukreipiam detalesniam ištyrimui, tai yra rekomenduojam dažniausiai kolposkopiją arba skaistų terpių citologiją. Tai yra, kur yra galimybė tiksliau ištirti ir kartu su žmogaus papilomos virusu. Žmogaus papilomos virusas sukelia pakitimus gimdos kaklelio ląstelėse, kurie ilgainiui gali virsti vėžiu. Pirminių ląstelių pakitimų moteris nejaučia. Žmogaus papilomos virusu užsikrečiama per lytinius santykius arba intimių glamonių metu. Kuo daugiau partnerių moteris turėjo, tuo didesnė tikimybė užsikrėsti. Apsisaugoti nuo šio viruso padeda skiepai. Jie skirti jaunutėms mergaitėms. Yra skiepimas mergaitės nuo 12 iki 14 metų amžiaus. Noriu pabrėžti visoms mamytėms ir tėveliams, kad skiepyti reikia tas mergaitės, kurios dar neturėjo pirmų lytinių santykių. Iš praktikos matom, kad lytinis gyvenimas ankstyvėja. Dauguma nepilnamečių mergaičių ateina pas ginekologą jau turinčios lytinius santykius. Tai čia turėtų būti žinutė tėveliams. Dabar jau, kiek žinau, yra įtraukta ši vakcinacija į privalomą Lietuvos skiepų kalendorių. Ir valstybė žadėjo kompensuoti visą sumą. Dėl skiepų nuo žmogaus papilomos viruso reikia kreiptis į pediatrą. O 25-60 metų amžiaus moteris, norinčios, kad joms būtų atliktas nemokamas citologinis gimdos kaklelio tyrimas, gali kreiptis į profilaktinių tyrimų kabinetą. Jo numeris 55. Šiandien paskelbti ir apdovanoti Vytauto Bazalinsko premijos laureatai. Kas jie ir už kokius darbus jiems įteikti garbingi apdovanojimai, informuoja Lina Pranckevičiūtė. Šiandien Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro Žemdirbystės institute paskelbti ir apdovanoti garsaus Lietuvos agronomo Vytauto Bazalinsko premijos laureatai. Garbingas apdovanojimas įteiktas dviem profesoriams, habilituotiems daktarams, agrocheminių tyrimų laboratorijos direktoriui Gediminui Staugaičiui ir Zigmui Jonui Vaišvilai už 2 metus vykdytų mokslinių darbų ciklą Lietuvos žemės našumo vertinimas ir augalų mitybos organizavimas. Vienas iš tokių darbų buvo žemės vertinimo metodikos parengimas, pagal ką įvertinom Lietuvos žemės našumą. Jisai pabaigtas kaip tik sausio 1 dieną 16 metų ir įsigaliojo. Yra labai rimtų pasikeitimų, nes anksčiau žemės vertinimas buvo atliktas kolūkių, tarybinių ūkių, rodiklių pagrindu. Dabar mes ėmėm žemės vertes pagal įvairias dirbožymio tipologiją, agronometrinę sudėtį, turtingumą maisto medžiagomis ir kitus rodiklius. Taip pat nemažai darbų atlikom kitose srityse, rengiant racionalius tręšimo planus, daugybė bandymų buvo apskaičiuoti, rezultatai suvesti, erozijos srityje, taip pat bent erozinės priemonės žiūrėjom, vykdėm Žemės ūkio ministerijos monitoringą apie pH, judrio fosforo, kalio kaitą,
žemdirbė mineralinio azoto rekomendacijas kiekvieną pavasarį to monitoringo pagrindu pateikdavom. Vytauto Vazalinsko premijos laureatas Gediminas Staugaitis, atsiimdamas garbingą apdovanojimą, dėkojo savo mokytojams, kolegoms mokslininkams už pagalbą ir geranorišką bendradarbiavimą. Ši premija yra ne vieno žmogaus nuopelnas, pažymėjo Gediminas Staugaitis. Čia ne mano vieno indėlis, taip pat profesorius Zigmas Vaišvila dirbo, mes kartu esam nominuoti, taip pat prie šito darbo docentas Jonas Mažvila daug dirbo, irgi vienas iš metodikos autorių, tačiau jis Vazalinsko premiją yra atsiėmęs anksčiau. Taip pat aš dėkingas ir kolektyvui, nes kiekvienas įnešė indėlį. Garsaus šalies agronomo Vytauto Vazalinsko, kuris taip pat buvo šalies žemės ūkio ministras ir aukščiausiosios tarybos deputatas, premija teikiama jau 10 kartą. Taip šalies mokslininkai pagerbiami už vertingiausius individualius ar kolektyvinius dirbotyros, žemdirbystės ir agrochemijos fundamentinius ir taikomosius mokslinius tyrimus. Tęsiame laidą. Ugnegesiai gelbėtojai informuoja, kad atšilęs oras didelės įtakos ledo struktūrai neturi, tačiau perspėja gyventojus būti atsargesniais ant užšalusių vandens telkinių. Nors dar daugelio Kėdainių miesto vandens telkinių vanduo užšalęs, tačiau staigiai atšilęs oras, nuolat lyjantis lietus, bei kitos sąlygos turėtų atkreipti poledinės žūklės mėgėjų ir šiaip visų mėgstančiųjų pramogos ant ledo dėmesį. Ir klausimas toks, ar vis tik tai ant vandens telkinių susidaręs ledas šiai dienai pavojingas ar ne. Tai aš norėčiau dar sykį priminti tokias elementarias taisyklės, kad saugus ledas skaitomės tada, kada jo storis yra didesnis negu 12 cm. Pagal Kėdainių rajono savivaldybės tarybos priimtos taisyklės yra rekomenduojama ir nurodoma, kad ledo storis turi būti ne mažiau kaip 15 cm. Tada ant ledo, reiškia, galima eiti grupėmis, tai yra ne pavieniai. Ir jeigu ledo storis ne mažiau kaip 7 cm, tada pavieniai žmogus, reiškia, gali eiti ledų ir jausi saugiai. Kol kas ledas yra tvirtas, tačiau Virginijus Stogevičius primena, kad jei keisis oro sąlygos, tai gali sąlygoti ir ledo tvirtumo pasikeitimą. Taip pat ledo tvirtumą lemia ir kiti faktoriai. Šiai dienai vidutinis ledo storis išties yra virš 25 cm, kaip ant kurio vandens telkinio. Tai priklauso nuo to, ar yra tekantis vanduo, ar yra šaltiniuotas, ar yra stovintis vanduo. Todėl šis atšilimas, nematau, kad keltų grėsmę dabartiniam ledo storiui. Taip, jisai paviršinis darysis šlapės, bet ledas nuo to iš tiesų nėra suaižęs, nėra pavojingas. Na ir jeigu tas atšilimo periodas užsitęs ilgiau ir jeigu jo lapė, jeigu bus lietaus, taip, tada galbūt ta grėsmė didės. Bet aš galiu nuraminti, kad bent jau kelias dienas grėsmės dėl ledo storumo, ten saugumo sumažėjimo tikrai nematau. Kitos naujienos. Vakar savivaldybėje vyko seminaras diskusija apie tarp institucinio bendradarbiavimo svarbą saugant vaikų teisės konfliktiškų skyrybų atvejais. Vakar rajono savivaldybėje vyko seminaras diskusija tarp institucinio bendradarbiavimo svarbą saugant vaiko teisės konfliktiškų skyrybų atvejais. Iš šeimos santykių instituto atvykusios lektorės susirinkusiems psichologams, socialiniams pedagogams, seniūnijų socialiniams darbuotojams, savivaldybės tarybos bei vaiko teisių apsaugos skyriaus atstovams pasakojo, kaip atpažinti konfliktiškumo lygmenis, kokią pagalbą teikti taikiai išsiskirti negalintiems sutuoktiniams ir svarbiausia, kaip apsaugoti į tėvų konfliktus įveliamus vaikus. O tokių vaikų yra ne viena šimtas. Kėdainių rajono savivaldybės vaiko teisų apsaugos skyriaus darbuotojams nuolat tenka susidurti su konfliktiškai besiskiriančiais tėvais, kurie dėl asmeninių ambicijų negali tarpusavyje susitarti dėl vaiko gyvenamosios vietos, bendravimo su vaiku ir jo išlaikymo tvarkos. Tada kreipiamasi į teismą, tenka įsikišti vaiko teisų apsaugos skyriaus darbuotojams. Mūsų skyrius visuomet atstovauja vaiko interesus. Vienareikšmiškai. Ir teikdami savo išvadą teismą, mes visuomet įvertinam tėtės galimybės, mamos galimybės, vaiko nuomonę, taip pat su pedagogais bendraujame, surenkam visą informaciją ir tuomet teikiam išvadą, kaip geriausiai būtų vaikui. Visuomet viena pusė būna nepatenkinta dažniausiai. Tėčiui atrodo, kad mes mamą palaikom, mamai atrodo, kad palaikom tėtį, o iš tiesų mes tik tai žiūrim, kas yra geriausia vaikui.
Ir be abejo, kai vyko tokie konfliktai, tėvai labai dažnai vaikų manipuliuoja, naudoja tiesiog kaip ginklą, kaip įrankį savo santykiam ir net norimim tikslam pasiekti, net dalijantis turtą ir panašiai. Tai vaikas tiesiog yra įtraukiamas į visus tuos ginčius, į pykčius ir vaikai tikrai paveikia labai blogai psichologiškai. Tai tokiais atvejais mes su tėvais kalbamės ir rekomenduojam kreiptis į psichologą. Norint apsaugoti vaiko teisės konfliktiškų skyrybų atveju, labai svarbu tarp institucinis bendradarbiavimas, teigia Šeimos santykių instituto šeimų konsultantė mediatorė Živilė Baronienė. Svarbus daugelis bendradarbiavimas. Visų pirma, tai yra pradedant vaikų ugdymo įstaigomis, nes tai yra įstaigos, kurios greičiausiai gali pastebėti pokyčius vaiko elgesyje, vaiko emocinėje būsenoje, kurios turi santykį ir kontaktą labiau ir su šeimomis ir gali pamatyti. Taip pat yra psichologai, yra socialiniai pedagogai. Vėliau įsitraukia, aišku, ir teismai, vaiko teisų apsaugos skyrius. Patekusiems į konfliktiškų skyrybų sūkurį patariama kreiptis į psichologus, vaiko teisų apsaugos skyriaus specialistus arba šeimos santykių institute dirbančius šeimų konsultantus. Svarbu nepamiršti, kad per tėvų skyrybas patiriamas stresas vaikams gali turėti labai neigiamų pasekmių gyvenime. Ar gali šokoladas praskaidrinti mūsų nuotaiką ir kokį šokoladą mėgsta kėdainiečiai, aiškinasi Dimitrijus Kuprijanovas. Ar žinojote, jog šokoladas gali būti naudingas jūsų sveikatai? Ar kad šis saldumynas gali pakelti nuotaiką niūriais vakarais? Dauguma žmonių vartoja šokoladą kaip saldumyną ir net nesusimasto, kad teisingai pasirinkus šokoladą jis gali būti naudingas organizmui. Ar mėgstat šokoladą? Aš mėgstu. O baltą labiau ar juodą mėgstat? Rūdą. Rūdą šokoladą? Taip. Kodėl jis jums labiau patinka? Ten rašo, kad jis natūralus. O ten visokį baltą, ten ką tai Amerikos prigalvota visi nekalai ten. Amerikoniški. Sakyšti. Natūralų. Taip, natūralų. Rūdą. O pats ar mėgsti šokoladą? Nelabai. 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 Gal dovanų perki? Kartais. Kartais perki. O kokį draugį mėgsti, ar baltą? Rūdą, normalų. Tai kokį šokoladą jūs mėgstate? Pienišką. O kodėl renkatės būtent pienišką šokoladą? Skaniausias, pagal skonį kiekvienas žmogus renkasi. O su priedais kažkokiais, ar riešutais, ar... Su braškiam viduj. O ar dovanojat šokoladą, renkatės kaip dovaną šokoladą? Kaip dovaną dovanoti renkuos, sau tai pasidovanoju. Kokį mėgsta jūsų vaikas šokoladą? Jis visokius mėgsta. Visokius mėgsta? Visokius. O jūs pati kokį mėgstate? Man su riešutais, pieniškas. Šokolade yra daug naudingų maistinių medžiagų, kurios pasižymi antioksidantiniu poveikiu ir gali padėti išvengti širdies ligų ir pagerinti bendrą sveikatos būklę. Bet tai dar ne viskas. Naujausi tyrimai rodo, kad šokoladas gali apsaugoti smegenis, nervų sistemą ir net prailginti gyvenimą. Tad mėgaukimės šokoladu saikingai ir atsakingai. Kėdainių rajono policijos komisariatas prašo gyventojų pagalbos tiriant ikiteisminį tyrimą. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Kėdainių rajono policijos komisariate atliekamas ikiteisminis tyrimas siekiant nustatyti, ar rasti daiktai nėra vokti. Pateikiamos dviejų galimai pavogtų automagnetolų nuotraukos. Asmenys atpažinusius savo daiktus prašome kreiptis į kriminalinės policijos skyriaus tyrėją Ingridą Rudelienę. Adresu Kėdainiai, Adomo Mickevičiaus gatvė 25, 111 kabinetas. Telefonas 83-47-68-729. Pareigūnai iš anksto dėkoja už pagalbą atliekant tyrimą. Kėdainių sporto mokykloje prasidėjo mokyklinės įstaigas lankančių pirmokų vaikų futbolo turnyras. Šiandien Kėdainių sporto mokyklos futbolo manieže prasidėjo šeštasis Kėdainių rajono mokyklinės įstaigas lankančių pirmokų vaikų futbolo turnyras pirmokų lyga. Pirmą kartą tokiose varžybose dalyvavusi viešosios įstaigos Mažylių akademija vadovė džiaugiasi, kad vaikams svarbu ne tik laimėti, bet ir dalyvauti. Tikrai labai džiaugiuosi už vaikus, pirmiausia, kad jie turėjo galimybę dalyvauti. Ačiū labai organizatoriams, kurie organizuoja tokias varžybas, nes turbūt svarbiausia vaikus išmokyti, išdrįsti, išeiti į sporto areną, ar ne, ir nebuvo žodžio nugalėti, laimėti, pralaimėti, tiesiog mes jiems dalyvauti. Mums tai yra pirmi metai, kai mes sportuojam,
pirmie metai, kai mes treniruojamės, tikrai labai daug laiko atiduodam sportui, tam vaiko sveiko augimui, 3 kartus turim kūno kultūrą, daug sportuojam lauke ir šiandien matyti vaikų veidus laimingus, kaip jie kaip komanda susibūrė kartu, kai tie viščiukai bando įveikti tikrai už save stipresnius varžovus, tai mums buvo, nu man kaip vadovų įstaigos, tai buvo didžiausias turbūt džiaugsmas ir rezultatai, kaip supratau, yra iš tikrųjų pridėti, pasidžiaugti tais ar ne tuo darbu, ką jie darydavo per tas sporto pamokas, kiek atiduodavo jėgų, parydavo su šilę ir šiandien, kai matai vaikus, kad jie įmuša tą įvartį ir apsigina ir neapsigina ir tikrai mums suaugusiam tai daugiau emocijų. Patys vaikučiai pasakojo, kad jiems sportuoti labai patinka. Visus laimėjom. Ir kokiu rezultatu šiandien laimėjot? Mums dabar 4 taškai. O senai žaidė futbolą bet? Žaidžiau kieme. O patinka? Aha. Aš sėkiau kie. Sąsia pasikai, kodėl sėkiau, aš žaidžiu futbolą. Ir patinka? Aha, keli. Vienas sunkinės dalyko, mes laimėjom prieš sunkius. Labai mums buvo sunku, mes visą savo jėgą atidavėm, kiek galėjom. Ir sekančias laimėsi, taip? Stengsimės laimėti. Futbolo treneris, mokytojas Donatas Jodenis nebejojo sporto nauda vaikams. Jis taip pat pastebėjo, kad vis daugiau vaikų domisi futbolu. Vaikams svarbus visų pirma komandinis sportas, tai bendradarbiavimui. Labai smagu vaikams visą laiką išlieti savo emocijas, tiek pamokų po pamokinę veiklą jiem duoda emocijų tą perteklių tokį, kur vaikai gali visą laiką jaustis laimingi pamokose ir per pamokas būna biškutė ramesnė, tai tikrai kiekviena sporto šaka yra jiem į naudą. O ar pastebėt, kad vis labiau futbolas vaikams patinka? Iš tikrųjų, mūsų rajone Kėdainių, tai tikrai futbolas yra populiarus žaidimas, tiek tarp vaikų, tiek tarp suaugusių. Galima pamatyti tas va, pirmokų lygos visokios, paskui tiek tarp mokyklinėse žaidynėse visų vaikų norinčių lankyti futbolo užsiėmimus tikrai yra nemažai. Per visus klubus Kėdainiuose tikrai irgi tų vaikų yra žaidžiančių futbolą labai daug. Tai ir visos šios dienos naujienos, netrukus jūsų dėmesio į naują sveikatos injekcijos laidą, joje nauja rubrika virtuvė ir kiti patarimai. Likite su Kėdainių krašto televizija, ramaus jums vakaro, sudie. Laidos krašto naujienos partneriai, akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždraudė akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždraudė akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus, ir uždraudė akcinė bendrovė Sidana, valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis.